Sveiki, su jumis sveikinasi laida Kryptis LT, kurios metu garsi dainininkė, dizainerė ir žinoma socialinių tinklų influencerė Guda Alijeva, keliaudama po Lietuvą supažindins jūs, kokie turtinga žmonėmis ir pasiekimais yra mūsų šalis. Šiandien laidoje matysite. Automobilių lyginimo meistras sulaukė pasaulinės šlovės. Tu turi turėti nepaprastą talentą, nepaprastą. Lietuvė dizainerė savo Vilnos darbais užkariavo Ameriką. Aš nenoriu būti normaliai kaip visi, aš noriu būti tokia, kokia aš esu, nes aš tokia savo vienintelė. Kaip fotomenininko kūrybos namais tapo buvusi sinagoga? Nes aš tikrai beprotiškai daug grožio matau visur, visame kame. Pirmas mūsų pasakojimas apie auksinių rankų žmogų, kuris garsina Lietuvos vardą savo darbais visame pasaulyje. Kauno rajone, Ramučiuose gyvena savo sėkmingą automobilių lyginimo verslą įkūręs meistras Kazimieras Stankevičius. Vyras ne tik verslininkas, bet ir unikalių šiam darbui reikalingų įrankių kūrėjas. Jūs be dažų, be nieko, jūs sugebate ištiesinti mašiną taip, kad jos nereikėtų perdažyti ir nelieka nei vieno įlenkimo. Absoliučiai 100% reiškia, aš galiu atstatyti gamiklinę padėtį ir netgi perviršyti. Pernai Orlande, Floridoje vykusioje pasaulinėje Mobile Tech Expo parodoje Kazimierui buvo įteiktas apdovanojimas už viso gyvenimo nuopelnus, kuris laikomas aukščiausių profesinės veiklos įvertinimų pasaulyje. Jūs įgavote vienintelis pasaulyje. Ir jisai atiteko iš tokios mažos šalies žmogui turinčiam auksinės rankas. Tai buvo jūsų didžiausias įvertinimas gyvenimo. Ko gero, aš netgi susigraudinau ir ašaros net riedėjo. Kazimieras Stankevičius laikomas vienu geriausių automobilių lyginimo meistrų pasaulyje. Vyras geba ištiesinti automobilio kėbulą, nepažeidžiant originalaus dažų sluoksnio. O meistro istorija prasidėjo dar tuomet, kai Kazimierui buvo vos 12 metų. Brolis dirbdamas taksistu sudaužė naują automobilį Volgą. Avarijos metu automobilis apvirto ir stipriai buvo sulankstytas stogas ir durelės. Tais laikais, prisimena Kazimieras, grįžtant į taksidę pareikėdavo pravažiuoti pro dispečerius, kurie atidžiai patikrindavo automobilio būklę. Brolis apimtas nevilties grįžęs į namus paprašė Kazimiero pagalbos. Vyras tuo metu mokėsi meno mokykloje ir puikiai kaldavo įvairius meno kūrinius iš vario bei metalo. Dirbęs visą naktį, Kazimieras Stankevičius ištiesino skardas. Ryte grąžinus automobilį į taksi parką, niekas iš dispečerių nepastebėjo, kad automobilis buvo remontuotas. Va tokių va pagalba, va tokių va įrankėlių, reiškia, aš atstačiau, reiškia, tą automobilį. Ir tada, reiškia, aš supratau kažkur tai savy, kad aš turiu dirbti tą darbą. Meistras, supratęs, jog savo amžiuje padarė tai, kas daugeliui atrodytų visiškai nesuvokiama, ėmėsi ir toliau gilintis į automobilių sritį. 15 metų darbavęsis tik su mediniais įrankiais, Kazimieras ėmė kurti įrankius, kurie palengvintų darbą automobilių technikos srityje. Imkime tokį instrumentėlį. Jūs pasižiūrėkite, kiek šiandien darbo yra įdėta, kad jį pagaminti. Ir kad jisai ne tik jo dizainas, kad jisai dirbtų, kad jisai naudą duotų. Jūsų galvoje visa tai gimė, vizija kaip turėtų atrodyti? Tai, vizijas aš gaunu naktimis. Galbūt netgi sapnuose. Čia jie pagaminti iš ko gero geriausio, kokybiškiausio nerūdinčio plieno, kuris yra naudojamas medicinoje ir karinėje pramonėje, reiškia. Ir aš duodu savo gaminiams viso gyvenimo garantiją, reiškia. Auksinių rankų meistras ne tik kuria naujus įrankius, bet ir moku jais dirbti. Į organizuojamus mokymus atvyksta ne tik pradedantieji mokiniai,
bet ir garsiausi meistrai iš Rusijos, Vokietijos, Graikijos, Pietų Afrikos, Naujosios Zelandijos, Kanados, Japonijos ir net iš Australijos. Šiandien į mokymus atvyko meistras iš Niujorko. Pagrindinis mano tikslas buvo atvykti čia susipažinti su Kazimieru, nes jis yra geriausias. Tai, ką jis daro savo rankomis, prilygsta menui. Aš tiesiog esu sužavėtas. Labai susidomėjau jo darbo techniką, dėl to esu čia, Lietuvoje. Meninių kėbulo lyginimo meistras atviras. Norint tapti gerų specialistų, žinios būtinos, tačiau jų nepakanka. Tam reikalingos ir įgimtos savybės, tokios kaip kruopštumas, kantrybė ir atidumas. Instrumentus negali gaminti kiekvienas, reiškia. Tai yra, tu turi turėti nepaprastą talentą, nepaprastą. Aš ieškoju savo pakaitalo, kadangi tą pakaitalą vis tiek aš turiu kažkam tai tą savo patirtį, aš turiu kažkam tai palikti, kažkam tai perduoti. Tai aš dedu visas viltis į savo sūnus. Savo sukauptą žinias ir patirtį Kazimieras perdoda savo jaunesniajam sūnui Pauliui. Beje, pirmas Pauliaus debiutas vyko Mančestryje, Jungtinėje karalystėje, kai jam buvo vos 14 metų. Šito darbo išmokti reikia labai daug laiko. Ir aš ketinu savo gyvenimą sieti su šituo darbu, todėl neplanuoju kažkur kitur mokytis. Nes visos galimybės yra čia. Asmeniškai man tiesiog patinka pasiimti kokią mašiną, kur kelios dabutės, kažkas tokio, nieko sudėtingo. Ir tiesiog savo ramiai vienam jas dirbti, kad ir tai būtų kelios valandos, bet nesijauti pavargęs. Tada kažkaip jautiesi pailsėjęs, straukęs nuo visų gyvenimo problemų, viską. Tiesiog savo ramiai dirbi ir viskas, tai man labai patinka. Mūsų laidos vedėja Guda liko sužavėta Kazimiero auksinėmis rankomis ir meistro paprašė, jog atskleistų savo darbo paslaptis. Aš dabar tis va sulankstau, reiškia, ane, va, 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 žiūrėk. O Jėzus. Nu va, sulankščiau, reiškia, ane, teikite čia, va. Matus, reiškia, ar ne, nu, tuo mes pademonstruosim. Nu, va, pasižiūrėkite, reiškia. Ir pirmoje eilėje reikia truputėlį, kadangi čia yra paslaptis, kaip tu sugebi suvaldyti savo kūno judesius. Nu, pasižiūrėkite, yra aš, va tokie, va, judesi, tuoj. O pasižiūrėkite, kaip aš valdau, reiškia, ranką. Po reklamos matysite. Lietuvė dizainerė savo Vilnos darbais užkariavo Ameriką. Aš nenoriu būti normaliai kaip visi, aš noriu būti tokia, kokia aš esu, nes aš tokia savo vienintelė. Kaip fotomenininko kūrybos namais tapo buvusi sinagoga? Nes aš tikrai beprotiškai daug grožio matau visur, visame kame. Antrasis mūsų pasakojimas – apie dizainerę, kuri savo kūrybingumu ir talentu užkariauja pasaulį. Sveiki, Alamas! 100 metų! Aš į svečius. Prašom, laukiam. Prašom. Nadežda Smoriginienė, visuomenė žinoma kaip Nadin Smo, drąsiai galima vadinti vieną sėkmingiausių kūrėjų Lietuvoje. Vilnos mėgėjos ir prekės ženklo Nadin Smo dizainį kūrėjos autoriniai darbai pasiekė ne tik Europos, bet ir Amerikos rinką. Ir aš visus savo kūrinius darau taip, kaip aš norėčiau užsidėti ant savęs.
kas yra man gražu ir kaip aš išeičiau su tokiu paltu, su tokiu striukė, su tokiu sijonu, kad aš jaučiuosi gerai viduje. Visi gaminiai yra nuo pradžios iki pat galo tavo rankų darbas. Taip, čia pilnai nuo medžiagos parinkimo, nuo piešinių, nuo vėlimo, fizinio viso darbo iki siuvimo. Po to mes darom su mano siuvėja lekalus ir tada jau siūnam viską jau nuo pradžios iki galo, kad gaminys būtų užbaigtas pilnai, iki parduotuvės statuso, taip sako. Prieš 8 metus dizainerė dirbo grožio srityje, tačiau draugė Zeka atsitiktinai atrado meilę Vilnai. Šiandien Nadin sėkmingai vysto savo kūrybinę veiklą. Atėjau šitą veiklą aš labai spontaniškai, turbūt kaip ir visos, kurios vienu momentu užsinori pakeisti savo gyvenimą. Tiesiog ilgai dirbau grožio salone ir atėjo tas laikas, kada aš pagalvojau, kad reikia kažką tai daryti kitą. Nes aš jau turbūt pasiekiau jau tą savo darbą ir tuštumą atėjo. Reikia kažką tai keisti. Ir tada pas mane svečius atvažiavo viena mano pažįstama su kažkokiais tai karoliais, tokiais įdomiais iš medžiagos, kurios aš iki tol nemačiau. Aš pradėjau čiupinėti, žiūrėti. Jinai man papasakojo, kad čia natūraliai vilna, kaip čia darosi. Ir aš pagalvojau, jeigu jinai gali daryti, kodėl aš negaliu daryti taip arba dar geriau. Vilnos pasaulyje Nadins Mo sėkmingai kopė sėkmės laiptais. 2016 metais sudalyvavo dizainerių konkurse Pisa Fashion Days Italijoje. Ten pristatė savo kolekciją City. Aš nežinau, ar aš laimėsiu, ar... Nu, man tiesiog buvo noras pajaust tą visą jausmą, kaip čia praeit podiumų, užsienis, Italija, romantika. Nu, nuvežiau paltų kolekciją, viskas praėjo labai gerai. Iš mano pusės, man atrodo, aišku, buvo barnių, buvo nesusipratimų, buvo tušių pažadų iš jų pusės, nei vertinimų. Žiauriai daug visko buvo, bet kai mane pakvietė ant scenos ir pasakė, kad aš ir dar kita mergina, mes užimam pirmą ir antrą vietą, ir aš nepatikėjau. Kažkaip tai aš išėjau ir kai jau pradėjo apdovanojimai, man įtikė diplomą, jau pradėjo švilpt visi rėkt, vyras mano filmavo, lakstė aplink podiumą. Galvoju, blema, kažkas tai turbūt įvyko. Vat, ir nuo tos dienos prasidėjo turbūt kažkoks tai vat, šuolis į viršų. Nors aš likau tokia pat, paprasta, galbūt trenkta kažkur, tai man viduje niekas nepasikeitė. Bet vat, kažkaip tai man užsinorėjo daryti dar geriau, dar įdomiau. Tada aš pradėjau daugiau domėtis kažkokiais tai naujais trendais, kad toj pačioj nišoj, kad vis daugiau ir daugiau ir daugiau siekt kažko, tai kad ir kai tą patį darai, pastovi netgi pačiai nefaina gyvent, norisi vat kažką tai spyrio kažkokio tai savo. Dvigubą sėkmę nusišypsojo dizaineriai. Konkurso geriausios drabužių dizainerės nominacijoje Nadin užėmė pirmąją vietą. Dizainerė gavo neįtikėtiną prizą. Nemokamai studijuoti Burgo mados institute Milane. Ten aš atsimokinau 3 ar 4, nu praktiškai visą mėnesį ir aš patikau į fantastišką atmosferą, nes kai vienoje studijoje iš viso pasaulio susirinka žmonės iš Australijos, Amerikos, Afrikos, Portugalijos, visi šneka savo kalbom, niekas su nieku negali susišnekėti. Aš nešnekėjau itališkai, pusė iš jų nešnekėjo angliškai, bet mes kažkaip tai mokėjom gestais, piešiniais, mano mokytoja prakaitavo, lakstė, bandė man angliškai kažkaip tai papasakot, po to jau pažiūrėjau, kad jie nesigauna angliškai, na itališkai. Bet vis tiek mes kažkaip tai vat galėjom susišnekėti, labai faina, labai man patiko vat ta studija. Po studijų Milane Nadin savo darbais taip pritraukė aplinkinių dėmesį, jog pasiūlymai ėmė birėti vienas po kito. Dizainerė prisimena, jog surengti asmeninę parodą Čikagoje buvo tikras iššūkis. Viskas buvo labai ekspromptu, todėl aš tiesiog spėjau nusiųsti visą savo kolekciją, kuri buvo Italijoje, plus kažkas tai buvo padaryta jau po to. Praėjo mano paroda, po savaitės buvo konkursas Mados Puga vėl Čikagoje, tik tai kitoj vietoj. Irgi podiumas, modeliai, labai daug žmonių susirinko, labai faina, visi patenkinti. Ir tuo metu, vėl po savaitės, kažkaip ne man savaitė, po savaitė, man pasiūlė prekiaut Čikagoje, butike, Elano Zūra, ir vat nuo to laiko prasidėjo mūsų tokia rimtesnė draugystė su Amerika, kuriuo mes dabar atsidarom jau mūsų antrą parduotuvę, tik tai, kad kitam miestelį San Klaudė. Ir vat, kuo toliau, to daugiau norisi kažko tai daryti ir netgi stilius keičiasi. Dizainerė Nadin sugebėjo iš užmaršties prikelti Vilną ir savo nepaprastų talentų bei kūrybingumu užkariauti pasaulį. Kurėjo sėkmę lemia visiškas atsidavimas darbui. Svarbu niekada nenuleisti rankų ir tikėti tuo, ką darai, teigia Nadin.
Nebuvo taip, kad vieną dieną atsikėlus galvoju, nu ką man to reikia metu, nedarau ir nenoriu. Vieną dieną, praktiškai kas antrą, kas trečią rytą aš atsikėliu, galvoju, kokio velnio aš užsijimu. Aš nuėčiau paprastą darbą, gaučiau algą ir man būtų rami galva, kad aš žinau, kad aš tikrųjų gausiu tos pinigus, kad aš turiu pastovų darbą, viskas kaip pas normalus žmonės, o po to aš galvoju, kodėl visi turi būti normalus. O aš nenoriu būti normaliai kaip visi, aš noriu būti tokia, kokia aš esu, nes aš tokia sau vienintelė. Galbūt biški pričiuožusi atrodo kitiems, bet aš nenoriu keistis. Čia mano gyvenimas, aš noriu įgyventi taip, kaip aš noriu dabar. O kaip bus rytoj, aš nežinau, kaip bus rytoj, aš gyvenu šią dieną. Jeigu aš kaifuoju nuo šios dienos, aš taip ir noriu gyventi. Nes gyvenimas vienas, jisai vienintelis man duotas. Šiandien dizainerė rūpinasi ne tik salono rengimo darbai Čikagoje, bet ir savo studijoje Vilniuje veda vėlimo pamokas pradedančiosioms ir pažengusioms kūrėjoms. O dabar apsilankykime fotomenininko Igno studijoje, kuri įkurta buvusioje sinagogoje. Kaune, Žaliakalnio rajone iki šių dienų dar stovinčioje įspūdingoje, 19-ame amžiuje pastatytoje sinagogoje, Godą pasitinka fotomenininkas Ignas Maldus. Labą dieną. Čia iš ties užplūsta neįprasti jausmai. Pastatas iki antrojo pasaulinio karo veikia kaip judėjų maldos namai, bet vėliau, kaip ir daugelis nebenaudojimų sinagogų, tapo apleista ir buvo paversta sandėliu. Tarybiniais laikais buvo ir fabrikas, ir siuvykla kažkokia, ir dar kažkas, jinai tokia. Kaip aš sakau, mes lietuviai apskritai esam irgi prisikentėję tokie, kur mūsų visą laiką daužo, tai iš vienos pusės, tai iš kitos pusės. Ir tas pastatas, jis irgi turi labai savo istoriją. Ir... 2013 metais Ignas Maldus atrado Žaliakalnių sinagogą. Pastarai buvo reikalinga rekonstrukcija, tačiau menininkas neįsigando. Ir nusprendė įkurti savo fotostudiją. Aš ieškojau studijos. Jinai turbūt atėjo pas mane kaip ir daug dalykų, neforsuojant, išlaukiant. Buvo vakarėlis pas mane namie senamiesti ir susipažinom su tokiu prancūzų tapytoju. Ir jisai kaip tik čia tapė sinagogas Kauno. Ir kažkaip atsisveikinant jau ten iš ryto, jau po to vinelio nemažai tenais. Kažką užsiminiau, kad ieškau studijos ir jisai sako, o, žinau, vieną vietą. Tad vyras, nieko nelaukęs, pasirašė ilgalaikę nuomo sutartį su Kauno žydų religinė bendruomenė. Beje, 600 kvadratinių metrų sinagoga ilgą laiką buvo nešildyta ir apleista. Tad Ignui prireikė nemažai kantrybės ir laiko šias patalpas paversti kūrybiniais namais sinagoga studijo. Studija, kai tik atsirado pas tave, dar čia nebuvo baltai, aš kaip suprantu, viskas nudažyta, buvo tuščia ar buvo jau kažkas? Tuščia buvo, va taip kaip įsivaizduoji, tai nieko nebuvo, buvo grindis tik užkaltos, kartonais tokiais supuvę ir... Nors atnaujinimo darbų užtruko apie 2 metus, pagrindinė salės išvaizda kardinaliai nepakito. Ji tiesiog buvo sutvarkyta ir prikelta naujam gyvenimui. Fotomenininkas Ignas Maldus džiaugiasi savo kūrybinę erdvę bei dalyjasi su kitais menininkais, o kad kartimis organizuoja ir vakarėlius. Tai kadangi jinai turi tokią, kaip ir savo dvasę, savo istoriją, tarkim, aš jai padėjau miškai prisikelt ir aš kažkaip pajutau kažkurio momentu, kad net nesąžininga galbūt būtų ją vienam savo laikytis, kad tikrai norisi, kad jinai dirbtų, kad žmonės čia ateitų, kad pradžiai buvo iš tikrųjų toks, kur mano ir čia mano kūrybinė erdvė ir aš čia ir savo žmoną sutikau, jinai tiesiog atėjo ir nebeišėjo iš čia, tarkim, prieš 5 metus daugiau ir šeima atsirado, vėlgi aš dirbti tiek laiko nebegaliu sau leisti, reikia padūkti su vaikais. Ir taip kažkaip pamažu pradėjau žmonės įsileidinėti ir dabar kažkaip įsivažiavo į tokį visai... Komercinį šiek tiek, ne? Tokį lizdas šiek tiek, bet įgavo ir komercinį kažkokį aspektą. Šiandien buvusi sinagoga puošėsi Igno darbais įkvėptais jo kelionių. Fotografijos užfiksuotos juosiniu fotoaparatu.
Ignas tikina, jog toks fotoaparatas padeda išlaikyti meninę fotografijos vertę. Bet kur semėtės to viso noro, pačios emocijos, vat, išreikštos jūsų nuotraukose, vat, kas jūs įkvepia? Meilė turbūt, bet tokia meilė globale prasme turbūt, nes aš tikrai beprotiškai daug grožio matau visur, visame kame. Ir galima sakyti, kad įkvėpimas turbūt mane aplanko daug dažniau, negu aš sugebu jį pažaboti. Man tiesiog atrodo labai pats pasaulis, žmonės, žmonija, visas, aš žiūriu, kaip jie gyvena ar naikinasi, ar kaip čia pavadinti, kaip, kur mes einam, bet viskame, va, toks yra keistas, kur būna žmonės galbūt laukia to įkvėpimo ir jisai neateina, jie galbūt net ir visą gyvenimą būna žmogui, neateina tas įkvėpimas. O man dabar kaip ir atvirkščiai gaunasi, kad aš tiesiog turiu rast laiko ir turėti tą savo fotoaparatą po ranką. Tad sakome iki pasimatymo. Jau kitą šeštadienį tuo pačiu laiku per Lietuvos ryto televiziją. Visas laidos įsimintiniausias akimirkas sekite Godos Alijevos Instagram paskyroje.